Sveiki, esu kunigas Robertas Grigas, Lietuvos Caritas generalinis direktorius. Lietuvos Caritas organizacija atkurta 1989 metais ir šiuo metu susideda iš koordinuojančio Lietuvos Caritas centro veikiančio Kaune ir 7 vyskupijų Caritas regioninių organizacijų. Lietuvos Caritas bendrijoje šiuo metu dirba apie 2000 savanorių, kurie veikia ir parapijų Caritas skyriuose ir įvairiuose socialiniuose projektuose. Praktiškai Caritas veikia visose skurdo, tiek medžiaginio, tiek elgesio atskirties skurdo srityse, dalyvauja užsienio finansuojamuose pagalbos projektuose, taip pat įvairiuose Lietuvos vyriausybinėse programuose, įgyvendina Katalikų bažnyčios socialinį mokymą, praktiškai padėdama savanorių užsienio ir Lietuvoje sutelktų lėšų dėka visiems patiriantiems vienokius ar kitokius socialinius, medžiaginius, kartais teisinius, psichologinius sunkumus. Tos Caritas organizacija negalėtų egzistuoti, nes ta pati pirminė Caritas krikščioniškos pagalbos artimui idėja buvo paremta savanorystė, tai yra neatlyginamu savo širdies, savo vidinio įsitikinimo diktuojamu įsitraukimu į pagalbą artimui. Tai yra mūsų jėga ir mūsų veiklos visoje Lietuvoje pagrindas. Manau, kad savanorystė apskritai yra svarbi visose šiuolaikinio pasaulio organizacijose, kadangi jinai prideda pagalbai, ypač socialinėje, humanitarinėje srityje teikiamai pagalbai tam tikrą pridėtinę vertę, sakytume, tą širdies nesuinteresuotumo dėmenį, o kadangi Caritas yra krikščioniška organizacija, tasai nesavanaudiškumo, nuoširdumo, neatlyginamos pagalbos dėmuo yra svarbus tiek Caritas organizacijai, tiek visuomeniai, į kurį Caritas ir dabartinės ekonominės krizės laikais ir turbūt visais laikais įneša tą labai svarbų nesuinteresuoto santykio aspektą. Caritas veikia visose socialinės ir materialinės atskirties rytise, tai yra padedama ir neturtingoms skurstančioms šeimoms bei jų vaikams, gatvės vaikams, ir atskirtyje esančioms žmonių grupėms, tai yra į prostituciją įtrauktoms moterims, nuteistiesiems ir buvusiems nuteistiesiems, taip pat vienišiems, seniems, sergantiems žmonėms per Caritas slaugos projektus.